Garbė Jėzui Kristui, visiems susirinkusiems čia, šioje bazilikoje ir taip pat klausantiems transliacijos Marijos radiju. Mėlieji įvykiai ir datos mus šiandien kviečia prisiminti palaimintąjį arkivyskupą Teofilių Matulionį. Rytoj švesime jo liturginį minėjimą. Šiais metais švenčiame 150-asias jo gimimo metinės. Be to šiandien yra 13-oji diena, kai švenčiame Dievo motinos Marijos dieną, paliktą mums po Fatimos apsireiškimų. Palaimintasis Teofilius buvo šio pamaldumo didelis entuziastas ir skleidėjas. Antrojo pasaulinio karo neramumų metu ragino ir kvietė visus atlikti pasiaukojimo nekalčiausiai Marijos širdžiai aktą. Šį klausimą jis nuolat kėlė vyskupų konferencijos metu. Šią praktiką uoliai įgyvendino Kaišiadorių vyskupijoje. Kvietė pasiaukoti Marijos širdžiai ne tik parapijas, bet ir šeimas. Ir kiekvienam iš mūsų asmeniškai, kartojant tokią paprastą maldą, kurią jisai savo ranka yra užrašęs. Mano brangioji valdove, dėl tavęs aš einu čia ar ten, tau dirbt šį ar tą darbą. Dėl tavęs kenčiu tą ar kitą sunkenybę, skausmus, šmeištus ar neteisybės. Tu mano viltis ir paguoda gyvenime ir mirties valandoje. Amen. Šitą maldą jis yra pats ranka įrašęs ir jinai yra šiuo metu saugoma Kaišiadorių vyskupijos archyve. Kvietė paukoti Marijos širdžiai, pasiaukoti mums. Ir prisiminkime, kad būtent čia Šiluvoje Lietuva buvo paukota, atiduota nekalčiausiosios mergelės Marijos širdžiai 1991 metais rugsėjo 8 dieną. O lygiai po metų tą pačią dieną buvo pasirašyta sutartis dėl sovietinės kariuomenės išvedimo iš Lietuvos teritorijos. Kokią didžiulę jėgą turi pasiaukojimas, savęs atidavimas, visiškos savo laisvės atidavimas Jėzaus ir Marijos švenčiausioms širdims. Tai darykime ir šiandien maldoje. Atvykome melstis, būti, pasiaukoti, atiduoti save Jėzaus ir Marijos širdims. Šiluvos šventovę vyskupas Teofilius nepaprastai mylėjo ir platino jos žinią pasaulyje ir netgi svajojo čia gyventi, jei tik būtų galėjęs pasirinkti gyvenamąją vietą grįžtant iš tremties. Džiugu, kad išsipildė jo svajonė apie Šiluvos aikštės pertvarką tarp bazilikos ir apsireiškimo koplyčios. Vyskupas Teofilius pasižymėjo ypač dideliu tikėjimu ir jam ši antgamtinė vieta skatino didžiulį dėkingumą Dievui už suteiktą malonę mūsų tautai. Turėti pirmąją katalikų bažnyčios patvirtintą Marijos apsireiškimo pasirodymo vietą Europoje. Ši malonė mums yra ne tik dovana, išrinkimas, bet to pačiu ir didžiulis įpareigojimas ir misija. Ir šiandien išlaikyti katalikišką įtikėjimą, skleisti Dievo meilę mūsų tautoje. Palaimintai Teofilių verta prisiminti ir dėl įvairiausių audrų sukrėtimų pasaulyje. Tais sunkiais mūsų teviniai laikais,
kai okupacijos atnešdavo nežinomybę, išgąsti, baimę dėl ateities, tikintieji žvelgdavo į tvirtą kankinio laikyseną, kurios pagrindinė atrama buvo ištikimybė Dievui, tikėjimas Kristumi, atsidavimas Dievo valiai. Minėdami 150-asias palaimintojo Teofiliaus gyvenimo metines, peržvelkime dar kartą jo ilgą ir sudėtingą gyvenimą, kurio centrinę vietą užėmė tikėjimas Kristumi. Jis gimė 1873 metais, birželio 22 dieną, o pagal senąjį kalendorių tai būtų Liepos 4 diena. Kudoriškio vienkeminėje, Skiemonių parapijoje, Alantos valsčiuje, dabartiniame Anykščių rajone, pasiturinčių ūkininkų Jurgio ir Onos Jočepytės šeimoje. Mirus motinai, o ji mirė labai jauna, gimdydama ketvirtąjį vaikelį, našlaičiais liko 3 vaikai. Tarp jų ir būsimasis arkivyskupas. Jam tuo metu tebe buvo tik 4 metai. Šeimos pamaldumą ir gyvą tikėjimą liudija jo mirštančios motinos testamentiniai žodžiai. Savo vaikus aš aukoju švenčiausios Jėzaus širdies globai. Pats vyskupas Teofilius šių žodžių ištartų motinos lūpomis neatsimena. Tačiau beveik prieš savo mirtį iš giminaičių sužinojo, kad mama taip jį palaimino, visus vaikus, paukojo Jėzaus širdžiai. Ši žinia buvo jam tarsi gyja, sujungianti visą jo gyvenimą, nes buvo nepaprastai pamaldus švenčiausiai Jėzaus širdžiai. Pirmoji klebonavimo vieta, kuris praleido beveik 10 metų, remontavo, beveik perstatė Bikavos bažnyčią Latvijoje, turėjo Jėzaus širdies titulą. Vėliau apie 18 metų jisai sunkiai vargo, sunkiausiais bolševikų revoliucijos laikais statydamas Jėzaus širdies bažnyčią Peterburge. Taip pat palaimintasis Teofilius buvo iniciatorius Lietuvos paukojimo švenčiausiai Jėzaus širdžiai, atlikto Kaune 1934 metais Eucharistinio kongreso metu. Gražu ir prasminga, kad pasibaigus sovietų okupacijai, pasiaukojimo aktas vėl buvo pakartotas bažnyčios ir valstybės vadovų 1990 metų birželio 14 dieną per devintinės. Birželio 14 palaimintojo Teofiliaus diena, o pasiaukojimo maldą perskaitė kardinolas Vincentas Sladkevičius, palaimintojo Teofiliaus slapta konsekruotas vyskupu, jo dvasinis sūnus. Čia ne tik gražūs sutapimai, bet daugiau, labiau iškalbinga žinia. Kokias didžias malones visai mūsų tautai pelno, kankinio, teisiojo tikėjimas. Grįžkime prie palaimintojo Teofiliaus vaikystės. Likęs našliu, Jurgis Matulionis vedė Oną Savickaitę, su kuria susilaukė 7 vaikų. Taigi Teofilius buvo iš 10 vaikų šeimos. Kokia didi dovana gausios šeimos ir kaip turime melsti šios dovanos mūsų laikams, mūsų Lietuvai. Su visa gausia šeimyna Teofilius visuomet palaikė artimus ir nuoširdžius santykius. Tai ypač išryškėja Teofiliaus laiškuose, kuriuose atsiskleidžia jo rūpestinga, pastabi, tėviška širdis ir nuolatinis kitų stiprinimas tikėjime. Vedęs 2 kartą, Teofiliaus tėtis Jurgis Matulionis pardavė Kudoriškio sodybą, apsigyveno Daugailiuose, o vėliau Dusetose. Teofilius mokėsi Daugpilio gimnazijoje, kurią baigęs ir mūsų garsusis rašytojas, kanauninkas Juozas Tumas Vaižgantas. Baigęs 5 klases,
18-metis Teofilius įstojo į Petrapilio Peterburgo kunigų seminariją. Kunigu buvo išventintas 1900 metais kovo 4 dieną, nes studijų seminarijoje metu buvo suabejojęs savo pašaukimu. Išstojo iš seminarijos ir vėl buvo į ją priimtas tik po 3 metų. Sunku pasakyti, kokie motyvai lėmė jo išstojimą. Galbūt troškimas patikrinti pašaukimą. Gal begalinis atsakomybės, kruopštumo jausmas didžiosios tarnystės akivaizdoje. Šis palaimintojo gyvenimo etapas yra padrasinimas visiems, ieškantiems pašaukimo, abejojantiems, klausiantiems apie Dievo valią, apie Dievo troškimus mums. Ir žiūrėkime, tas, kuris buvo suabejojęs, ar galės būti geru kunigu, vėliau tapo pačiu drąsiausiu Kristaus liudytoju, nepalaužiamu tiesos šaukliu ir Dievo tautos vadovu. Ir jo kunigystė, jo gyvenimo kelias tapo įkvėpimu ir padrasinimu daugeliu kitų. 1900-aisiais pašventintas kunigu Teofilius paskiriamas vikaru į Varakleanų parapiją Latvijoje, bet netrukus perima taip pat Latvijoje Bikavos parapijos klebono pareigas. Čia išryškėjo jo nuostabus kunigiškos tarnystės grožis. Gyveno labai asketiškai, paprastai, kruopščiai atliko savo pareigas, ėmėsi didelių bažnyčios remonto, puošybos darbų, išmoko latgalių kalbą, kad galėtų bendrauti su visais žmonėmis, su paprastaisiais žmonėmis, ne tik su dvarininkais, kurie tuo metu kalbėjo lenkiškai, bet kad būtų prieinamas, kad galėtų pasiekti, kaip Šventasis Pranciškus sako, tėvas Pranciškus sako, bažnyčioje pakraščius. Ten tarnavo beveik 9 metus. Nepaklusęs caro valdžios išleistam įstatymui, draudžiančiam katalikų kunigui krikštyti kūdikį, jei vienas iš tėvų yra stačiatikis, o kitas katalikas, kunigas Teofilius buvo atleistas iš klebono pareigų, nušalintas nuo visų bažnytinių pareigų, negalėjo viešai vadovauti pamaldoms ir privalėjo būti kunigų kalėjime Peterburgo Šventos Kotrynos bažnyčioje esančiame vienuolyne. Šis įvykis, tas krikštas ir ta drąsa iš esmės pakeitė kunigo Teofiliaus gyvenimą, o galima pasakyti, kad ir mūsų tautos istoriją, nes Teofiliaus atlikti darbai ir jo drąsa, jo misija iš tikrųjų lėmė ir bažnyčios Lietuvoje istorijos įvykių eigą. Taigi jis ne savo valia buvo perkeltas iš mažos kaimo parapijėlės klebono pareigų į tuometinės carinės Rusijos sostinę Peterburgą, kuris vėliau tampa bolševikų revoliucijos centru. Šis įvykis gražiai įrodo maldos žodžius, kuriais mes meldžiamės. Suteik mums Dievę dvasios tvirtumo, kad garbingų kankinio ir vyskupo Teofiliaus pavyzdžių tavęs klausytume labiau nei žmonių ir drąsiai išpažintume tikėjimą. Tavęs klausytume labiau nei žmonių ir drąsiai išpažintume tikėjimą. Atlikęs bausmę, tai kunigas Teofilius 1910 metais buvo skiriamas Peterburgo Šventosios Kotrynos bažnyčios vikaru. Jam pavesta organizuoti Švenčiausios Jėzaus širdies parapiją ir rūpintis šventovės statybą bei suburti parapijos bendruomenę, kuriai priklausė skirtingų tautų – rusų, lenkų, lietuvių ir latvių tautybės tikintieji. Šiuose pareigose jam taip pat teko atlaikyti tautinių grupių spaudimus. Buvo netgi šmeižiamas ir skundžiamas. O kur dar statybos darbų rūpesčiai, nuolatinis pinigų stygius,
Ir nepaisant visų sunkumų, jis subūrė parapiją, steigė chorus, rūpinosi našlaičiais, pastatė bažnyčią, tiesiog visą save atidavė Dievui, bažnyčiai ir žmonėms. Po 1917 metų spalio revoliucijos Rusijoje valdžią paėmus komunistams, kunigų sielovadiniai veiklai imta visaip trukdyti. Kunigai ir tikintieji tapo didžiausiais valstybės priešais antirevoliucionieriais. 1923 metais kunigas Teofilius kartu su vyskupu Cepleku ir kitais Peterburgo kunigais nuteisiamas 3 metus kalėti kalėjime. Kuniga Teofilių nuteisė ir pasodino į Maskvos Butyrkų kalėjimą. Čia jis išbuvo 2,5 metų. Sutrumpinus bausmės laiką, 1925 metais jis grįžo į Peterburgą tęsti sielovadinio darbo. Nors dėmesio, jam buvo sudarytos visos sąlygos ir galimybės pasitraukti iš Rusijos, grįžti į Lietuvą ir Lenkiją, turėti tam tikras privilegijas, tačiau jis panoro likti Peterburge, atsisakęs bet kokių saugumo garantijų, bet kokių privilegijų, jis vėl žengė į ugnį, likti Peterburge, kuriam nuolat grėsė gyvybės pavojus. Ir tai net nereikėjo ilgai laukti. 1928 metais popiežius jį nominavo Mogiliovo vyskupijos apaštaliniu administratoriumi, vyskupo Antano Maleckio pagalbininku. 29 metų vasario 9 dieną jis buvo konsekruotas slapta vyskupu, dalyvaujant tik tai 2 liudytojams. Tačiau tais pačiais metais sovietų valdžia vėl jį suėmė, nuteisė, areštavo ir ištrėmė į Solovkų salas Baltojoje jūroje. Tai buvo pirmasis gulagas, eksperimentinis gulagas darbo stovykla, kur žmonės buvo dažniausiai kankinami ir labai dažnai jie nebuvo netgi paleidžiami į laisvę tam, kad negalėtų paskui grįžę pasakoti apie tas baisybės. Čia mažame namelyje Anzer saloje jau buvo įkalinti 34 kunigai, kurie buvo sudarę savo bendruomenę ir jie išrinko vyskupą Teofilių savo vyresniuoju, nors niekas iš jų nežinojo, išskyrus vieną, kad kunigas Teofilius yra vyskupas. Tai buvo slapta paslaptis. Palaimintasis Teofilius tada rūpinosi, kad kunigai palėpėje galėtų slapta atnašauti šventąsias mišes pačiomis primityviausiomis sąlygomis, o ypač žiemos metu, esant didžiuliam šalčiui. Ir čia yra nuostabus tas liudijimas, kur tikrai nakties metu kunigai pasikeisdami lipdavo į palėpę ir ten tyloje, tamsoje, šaltyje atnašaudavo mišes, ne ant altoriaus, dažniausiai ant kažkur lentų, ant medinio lagamino, vietoj vyno naudodami razinas irgi mažą gabalėlį duonos turėdami. Bet šita Eucharistija stiprino kunigus tikėjimą ir visą bažnyčią sunkiausiomis sąlygomis. Šiems faktams paaiškėjus, palaimintąjį Teofilių iš Solovkų perkelė į Peterburgo kalėjimą ir uždarė griežčiausio režimo vienutėje, karceryje. Labai dažnai žmonės po tokio karcerio palūždavo dvasiškai. Ne vienas buvo išprotėjęs, nes vienas sėdėti 1,5 metų, nežinia, kas su tavim bus rytoj, ką su tavim padarys, naktiniai tardymai. Tai yra iš tikrųjų didžiulė dvasinė stiprybė, antgamtinė Dievo dovana išlaikyti ir ištverti. Paskui išsiuntė jį į dirbti sunkiausių darbų, kirsti miško. Pagedo jo sveikata, bet 1930
33 metais Lietuvos vyriausybėje susitarus pasikeisti kaliniais, vyskupas Teofilius Matulionis kartu su kita kalinių grupe buvo išleistas ir galėjo grįžti į Lietuvą. Vos kirtus sieną, tik tada paaiškėjo, kad Teofilius Matulionis yra vyskupas. To nežinojo nei kalėjimo viršininkai, nei kameros draugai. Atsižvelgdamas į lietuvių išeivių prašymą, vyskupas Teofilius nuo 34 metų iki 36 metų keliavo po Ameriką ir lankė lietuviškas bendruomenės. Amerikos lietuviai primiktinai prašė vyskupą Teofilių jau 2 kartus kalintą kalėjimuose lageriuose, kad jis pasiliktų jų šalyje, kad rūpintųsi lietuvių sielovada, tačiau vyskupas Teofilius buvo pasiryžęs kuo greičiau vėl grįžti į Rusiją, nors jam dėl to grėsė tiesioginis pavojus gyvybei. Parvažiavęs į Lietuvą jis apsigyveno Kaune prie seserų benediktinių vienuolyno ir pagelbėjo vyskupui Skvireckui pastoraciniuose darbuose, vizitavo parapijas, ėjo Lietuvos kariuomenės vyriausio kapeliono pareigas. Ypatingas jo nuopelnas ir dovana visai Lietuvai, nuolatinė, pati pirmoji švenčiausiojo sakramento adoracija seselių benediktinių bažnyčioje Šventojo Mikalojaus. Tai yra ypatinga meilė Eucharistijai. Palaimintasis Teofilius suprato ir suvokė, kokias didelės dovanas, kokias didelės malonės atneša buvimas švenčiausio sakramento akivaizdoje, kai mes paukojame savo laiką, save patį tiesiog būti su Jėzumi. Taip pat palaimintasis Teofilius yra vienas iš pirmųjų Dievo gailestingumo kulto, pamaldumo, vainikėlio, paveikslo, novenos, Dievo gailestingumo šventės platintojų Lietuvoje. 1943 metais mirus Kaišiadorių vyskupui Juozapui Kuktai, Teofilius Matulionis paskiriamas Kaišiadorių vyskupijos ordinaru. Jis gynė bažnyčios teisę prieš vokiečių okupacinę valdžią. Artėjant frontui ragino lietuvius kunigus likti savo tarnystės vietose. Kada traukėsi bolševikų kareiviai, rusai, Teofilius Matulionis ragino visus parodyti gailestingumą, nežiūrėti tautybės nei partijos, bet pamatyti žmogų. Nes jam Dievo atvaizdas buvo svarbiausia. Teofilius Matulionis taip pat prisidėjo gelbėjant žydus. Jis išgelbėjo garsios pianistės žydaitės Esteros Elinaitės gyvybę. Tačiau 1946 metais jis vėl buvo areštuotas, nes nesutiko bendradarbiauti su sovietinė valdžia. Buvo tardomas ir kalinamas Vilniaus KGB kalėjime, kur 14 kalinių kalėjo mažoje kameroje. Teofilius Matulionis tuo metu jau buvo sulaukęs virš 70 metų amžiaus. Ir tai buvo 3-as jo areštas. Vėliau buvo kalintas Oršoje, o dar vėliau Vladimire, kur buvo vienas iš baisiausių kalėjimų Sovietų Sąjungoje. Ten net laikė sunkių gyvenimo sąlygų, mirė arkivyskupas Mečislovas Reinys, signataras Vladas Mironas. Ten taip pat kalėjo mūsų prezidentas Aleksandras Stulginskis, tačiau jis taip pat grįžo iš to kalėjimo. Dievo apvaizdos dėka jam pavyko išgyventi šio kalėjimo siaubą ar netgi nuodijimus ir jis galiausiai atsidūrė Mordovijos Potmos invalidų namuose, kur buvo laisvesnės gyvenimo sąlygos ir jis galėjo susirašinėti su žmonėmis, su broliais kunigais. Čia jo laiškuose atsiskleidžia nuostabus jo dvasios pasaulis. Pirmiausia, kad jisai šlovina viešpatį už tai, kad ten yra, kur yra žmonės. Kaip gera, kad mes galime būti su žmonėmis, jis rašo, kad ganytojai yra su savo tauta, kad jis gali patarnauti. Didžiausias jam džiaugsmas, kad vėl po daugelio metų jis gali atnašauti savo kambarelyje šventųjų mišių auką. Jisai rūpinasi kitais, jisai domisi kunigais, kur jie gyvena, ką jie dirba, kokios yra jų gyvenimo sąlygos. Tai tėvas, kuris žinojo, pažinojo, mylėjo, rūpinosi savo
ganomaisiais. 1956 metais pagaliau buvo leista sugrįžti Teofiliui į Lietuvą, kuris svajojo, sako, kad galėčiau ir savo kaulelius pakasti pašventintoje žemelėje. Apsigyveno Birštono klebonijoje pas kuniga Joną Jonį, savo artimą bičiulį, ir perėmė Kaišiadorių viskupijos valdymą. Negavęs sovietų valdžios pritarimo, bet turėdamas apaštalų sosto leidimą, viskupas Teofilius Matulionis 1957 metais kalėdų naktį slapta konsekravo vyskupą Vincentą Sladkevičių. Ir šis veiksmas labai daug ką pakeitė Lietuvos bažnyčios istoriją ir galima pasakyti netgi visą sąjūdžio istoriją. Nes Lietuvos laisvės kelias ir Lietuvos išsilaisvinimas, sąjūdis tikrai nebūtų buvęs toks, koks yra be paskyrimo kardinolų Vincento Sladkevičiaus. Be jo laikysenos, be jo žodžių, be jo vadovavimo, be jo autoriteto ir subūrimo, suvienijimo visai mūsų tautai. Kai ypatingai turėjo didžiulę dovaną Vincentas Sladkevičius, jisai sugebėjo suvienyti ir kairiuosius, ir dešiniuosius, ir vienus, ir kitus dėl bendro darbo, dėl Lietuvos laisvės. Šitai yra didi Teofiliaus Matulionio dovana mums, vienybės dovana. Negavęs už tai, kad pašventino vyskupų Vincentą Sladkevičių, jis buvo prievarta išverštas ir apgyvendintas Šeduvoje, o kunigas Jonas Jonys išvežtas į Potmos lagerį. Šeduvoje gyvendamas vyskupas Teofilius visą laiką buvo sekamas, klausomas jo pokalbių. Ypatinga dovana, jis pasižymėjo labai draugišku būdu. Mokėjo rasti bendrą kalbą su visais žmonėmis. Į jo namus galėjo užeiti visi. Visus vaišindavo, kviesdavo prie stalo, domėdavosi jų gyvenimo, atsimindavo. Nesvarbu, kas jam parašytų laišką, ar tai būtų vyskupas, ar kunigas, ar mažas vaikelis, ar kitas žmogus, jis visada stengdavosi atsakyti į laiškus, padėkoti. Buvo tikrai pastabus ir jautrus kiekvienam žmogui. Taip pat tai buvo ypatingas maldos vyras. Dar kartą noriu priminti tas jo maldas, pasiaukojimo maldą. Tai pirmiausia pasiaukojimo malda Marijai. Mano brangioji valdove, dėl tavęs aš einu čia ar ten. Tau dirbti šį ar tą darbą dėl tavęs kenčiu. Ar kitą sunkenybę, skausmus, šmeištus ar neteisybės. Tu mano viltis ir paguoda gyvenime ir mirties valandoje. Amen. Ir taip pat jo pamaldumas šventai dvasiai, kurią taip pat maldelę jis yra įrašęs savo ranka, kur galima kartu visi kartu melstis. O šventoji dvasia, kartokime, o šventoji dvasia, mano sielos siela, mano sielos siela, aš tave garbinu, aš tave garbinu. Apšviesk mane, apšviesk mane, vesk mane, vesk mane, stiprink mane, stiprink mane, ramink mane, ramink mane. Pasakyk, ką aš turiu daryti, pasakyk, ką aš turiu daryti. Duok man savo įsakymus, duok man savo įsakymus. Aš pasižadu pasiduoti tam, aš pasižadu pasiduoti tam, ką norėsi padaryti su manimi, ką norėsi padaryti su manimi. Ir priimti visą, ir priimti visą, ką leisi, kad su manim įvyktų, ką leisi, kad su manim įvyktų. Leisk tik pažinti savo valią, amen. Leisk tik pažinti savo valią, amen. Palaimintasis Teofilius mirė 1962 metais, rugpjūčio 20 dieną Šeduvoje, palaidotas Kaišiadorių katedros kriptoje. 2017 metais, birželio 25 dieną, jis buvo paskelbtas palaimintoju
Ir šiandien Kaišiadorių katedroje yra jo koplyčia, kur kiekvieną sekmadienį vyksta pamaldos. Ir džiaugiamės, dėkojame Dievui už daugybę išklausytų maldų šio didžio kankinio užtarimu. Vardant Dievo Tėvų ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios.